Nu, žmonės, kiek jūs dar šiukšlinsit gamtą? Jie mum viską duoda. Pažiūrėkite, kiek vaistų radau. Baisu. Ir va čia. Galim į tolyn. Nu, čia daugiausia turbūt šiukšlių. Ir sugebėt nunešti iki mišką. Šiukšlės. O šiukšliadės jas negalit nunešti. Fainas miškelis. Štai tokie beržinai čia yra.
Einame į priekį. Dažniau pabūkite gamtoje. Ir įkvėpkite, ir iškvėpkite.